Šiaulių miesto savivaldybė iš ES fondo lėšų įsigijo modernę šiuolaikinius kokybės standartus atitinkančią vakuuminę gatvių valymo mašiną. Iki šiol savivaldybė neturėjo tokios komunalinės paslaugos, kurią teiktų savivaldybės įmonė, tai iš tikrųjų nusprendėm pabandyti, nes išvelgiam naudą, kai savivaldybės turtą valdys savivaldybės įmonė. Ir būtent savivaldybei priklausantis turtas bus naudojamas įmonės, kuriai savivaldybė turi lemiamą sprendimų įtaką, gali kontroliuoti sudedamąsias įkainio dalis, gali valdyti pačią kainą ir pačią kokybę. Galinai svorio turi, patį šaligatvį, kuris nėra pritaikytas sunkiasvoriam transporto priemonėm, geriau nevažiuoti, nes galim pažeisti, važiuoti tik to, kur yra pritaikytas, bet jeigu mes jau pažiūrėsim senesnės mašinas, vakuuminės, ir ši jinai yra tikrai kompaktiškesnė. Ją patikėjimo teisę perdavė naudoti savivaldybės įmonė Šiaulių gatvių apšvietimas. Buvo svarstomos ir kitos savivaldybės įmonės, bet nuspręsta valymo mašiną perduoti būtent gatvių apšvietimui. Pasak įmonės vadovo, kituose miestuose gatvių apšvietimo įmonės taip pat atlieka dalį infrastruktūros priežiūros darbų. Kodėl mes, iš tikrųjų, kaip pagal ES projektą buvo įsigytas, šis brangus pirkinys buvo sprendžiama, kam jį perduoti naudoti. Ar Šiaulių vandenys buvo minimi, tame tarpe ir mes, ir apsispręsta mums. Ogi kodėl? Todėl, kad apšvietimo įrenginiai, kelio ženklai, tai yra infrastruktūros komunaliniai dalykai. Tai miesto valymas taip pat priklauso prie komunalinės sferos. Jau kaip pavyzdį, Klaipėdoje valo Klaipėdos autobusų parkas. Tai irgi turbūt paklausime, tai autobusą ir valymas. Na, jeigu kalbant apie Kauno gatvę apšvietimą, tai Kauno gatvės švietimo jau pusė veiklos šiandien sudaro gėlių sodinimas, jų priežiūra, medžių genėjimas, žolės pjovimas. Na, tai po bendru, reiškia, to komunalinę po tą sferą, manau, kad pilnumoj logiška yra, kad mes be visų jau dabar vykdomų veiklų užsimsime ir šio gatvių valymo veiklą. Miesto gatvės valo konkursą laimėjusi privati bendrovė su savo turimomis mašinomis. Šiaulių gatvių apšvietimai pavesta per savaitę nuvalyti apie 100 km gatvės ruožo pagal sudarytą maršrutą. Savivaldybės atstovo manimą, turint savo valymo mašiną, bus galima reaguoti į ekstra atveju žymiai greičiau. Prasme, yra situacijų, kai reikia nuvalyti vieną ar kitą plotą, nedelsiant greitai po avarijų kitais atvejais, tai šitoj vietoj mes tikrai būsim lankstesnė ir mūsų įmonė lankstesnė. Taip pat dėl susidariusios konkurencijos labiau pasitemti turės ir privati bendrovė, tai leis derėtis dėl geresnės kainos. Na, be abejo, kaip ir sakiau, dėl kainos, bet kada galėsim pasižiūrėti, kokios išlaidos patiriamos naudojant šitą mašiną, ar galima kažkaip taupyti, ar galima pakeisti kažkokias išlaidas, optimizuoti. Tai manom, kad čia bus visuomeniai tiesiog į naudą tiek kokybės, tiek ekonomiškumo prasme. Iš tikrųjų, neapims viso miesto, bet sudarys konkurenciją. Iš tikrųjų, mes paskaičiavimo kainą ir pagal šią kainą mūsų žiniom yra patrauklesnė miesto savivaldybei ir, kitaip tariant, mažesnė nei šiuo metu paslaugą teikia privatus tiekėjas. Tai iš tikrųjų savivaldybė bus galima ir pasitikrinti, ir konkuruoti su kainom. Tuo pačiu ir mes turėsim konkurenciją, galėsim, abi pusės galės pasitempti, o iš viso to didžiausios naudos, man atrodo, turės miestiečiai. Ši vakuuminė gatvių valymo mašina atitinka šiuolaikinius Euro 6 standartus. Štai čia valymo įrenginių smegenys, kurie valdo įvairius mechanizmus. Kabinoje taip pat pilna šiuolaikinės įrangos. Su jie dirbti buvo apmokyti darbuotojai, vienas pastoviam darbui, kiti du pavaduojantys. Matėme, technika yra pakankamai sudėtinga, todėl darbuotojus apmokiname vieną paruošę darbuotoją, taip pat turim ir du atsarginius. Na, vis tiek, kaip ir minėjau, ir savaitgalis gali tekti atvažiuoti, reikia ir budinčių, ir žmonės norės atostogų, tai kartu su gamintoju taip pat vykome ir į kitus miestus, įvertinome gerąją patirtį. Ir visą tai paruošėm tris žmonės, kurie šiandien yra pilnai apmokyti ir gali dirbti su šia transporto priemonė. Štai šiuo specialiu galingu siurbliu mašinos operatorius gali nesunkiai nuo kelio susiurbti stambesnės po avarijų likusias dužinas ar nuolaužas. Mašina turi štai šią 15 metrų įsivyniojančią žarną, kurio operatorius gali nuvalyti mažąją architektūrą, betoninės sieneles ir panašiai. Iš tikrųjų, prie važiavus prie mažos būtent architektūros, mes galime, kaip dabar mes demonstravome, jūs matėte, pakankamai atlikti darbus su maža architektūra, susipakuoti ir važiuoti prie kitos vietos. Galima susiurbti avarijų likučius,
tarkim, dažnai tarybos nariai klausia, na, vat bus avarija šeštadienį, pridaužyta šūkių, tai tikrai tą bus galima sutvarkyti po avarijos. Vakuuminė mašina drėkina kelio paviršių ir galingus siurblius susiurbia apnašas, taip sukeldama kuo mažiau kietųjų dalelių, kurių tarša miestuose sausuoju metų laiku ypač sukelia daug problemų žmonių sveikatai. Pabrėžti, kad čia yra, reiškia, vakuuminė drėkinamoji mašina, tai jeigu mes taip paprastai valytumėm susikaupusias kelkraščių dulkes, tai mes sukeltumėm ir taip, na, dalelių būtų, užterštų dalelių koncentracija didelė, na, jos tarša didėja, šiuo atveju purvas yra sudrėkinamas ir vakuumiškai sutraukiamas. Tai taip mes, na, švarinam miesto kokybę. Kol kas tai vienintelė tokia mašina Šiaulių gatvių apšvietimo žinioje. Savivaldybės taryba perdavė mašiną 10 metų. Jeigu mašina pateisins lūkesčius, svarstoma apie plėtrą. Kad jeigu mums gerai seksis, o mes tikimės, kad taip seksis ir kitai būti negali, turime planuose plėstis, galbūt dar bus projektų pagalios įsigyti daugiau mašinų. Mano žiniomis panašus automobilis tik kur kas mažesnis turėtų pagal projektą būti įsigytas ir galbūt bus svarstoma vėlgi perduot mums. Tai yra šaligatvių valymui, kur kas mažesnė tų vietų, kurios su tokia didelė mašina nepravažiuosi, kas yra logiška. Tai būtų jau antra mašina, galbūt svarstytumėm ir įsigyti ir taip, kaip jau minėjau, sudaryti konkurenciją, konkuruoti rinkoje ir kad laimėtų miestiečiai nuo to. Šiaulių miesto taryba pritarė sprendimui 10 metų perduoti OB Šiaulių gatvių apšvietimas ES lėšomis finansuojamo projekto aplinkos oro kokybės gerinimą Šiaulių mieste metu pagal pirkimo pardavimo sutartį įsigytą vakuuminę valymo mašiną. Jos kaina 184 tūkstančiai eurų. Savivaldybė skyrė 15% sumos, beveik 28 tūkstančius eurų.